Lietuvoje vėl garsiau kalbam apie būtinybę griežčiau reglamentuoti Baltarusių atvykimą. Iniciatyvos randos po to, kai vertinus biografinius faktus, specialų klausimyną, keli šimtai Baltarusių pripažinti keliantys grėsmę Lietuvos saugumui. Šie asmenys arba siekia gyventi Lietuvoje, gauti nacionalinę vizą, arba čia jau yra ir prašo leidimą atnaujinti. Apie visą tą situaciją mes kalbame su Rytų Europos studijų centro asocijuotų analitikų Maksimu Milta. Sveiki, ponė Milta. Labą dieną. Gal jūs žinote net konkrečių istorijų, nes tikrai palaikote glaudžius ryšius, turbūt ir su Baltarusiais esančiais Lietuvoje, kai asmenys dėl vienokių ir kitokių priežasčių sužinojo, kad jie yra grėsmė Lietuvai ir praktiškai juos norima išsiųsti. Arba jie nėra įleidžiami? Man asmeniškai netekdavo kažkaip pažinti tokių žmonių, kurie atsidurdavo tokioje situacijoje, nes man atrodo, kad jeigu mes žiūrėtume apskritai visus Baltarusius šiuo metu esančius Lietuvoje, aš išskaidyčiau juos į tris tokias pagrindinės grupės. Iš vienos pusės yra Baltarusija, kurie patyrė smurtą iš Lukašenkos režimo, jie buvo įkalinti, juos sumušė, juos kankino ir panašiai, ir jiems buvo suteiktas prieglobstis, tai su jais viskas yra kaip ir aišku. Tada yra labai reikšminga ir dar didesnė grupė tų Baltarusių profesionalų, žmonių ieškančių, kaip išpildyti savo talentus ir negalinčių to padaryti Baltarusija. Ir tai būtų ar tais IT specialistai, ar tais kitų kažkokių kūrybinių industrijų žmonės. Ir tada yra trečioji grupė, kuri yra mažiau apibriešta, kuri neretai, matyt, ir reiškia, atsiranda tose sąrašuose galimai reiškia, žmonių keliančių iššūkių nacionaliniam saugumui ar grėsmės. Ir natūralu, kad kiekviena iš šitų trijų skirtingų tikslinių auditorijų reikalauja atitinkamo darbo su jais ir atitinkamo dėmesio ir suvienodinimas jūsų, man atrodo, kartais kažkiek sumaišo tą paveikslą ir tą supratimą apie tai, kas yra tie Baltarusiai šiuo metu gyvenantis Lietuvoje atvykę čia po 2020 metų. Bet iš tiesų visi tiek politikai, kurie ragintų tą tvarką griežtinti, jie visi sako, kad reikia labai individualiai vertinti ir jokių būdų visiems neužverti vartų ir galimybių. Kita vertus, jūsų manimu, pavyzdžiui, tarnyba Baltarusijos kariuomenėje. Tai yra, Lietuvoje manoma, kad tiek tarnyba Rusijos kariuomenė, tiek Baltarusijos yra tam tikros ištikimybės, tam tikros sistemos pažinimas, ryšių užmezgimas ir tai gali būti traktuojama kaip grėsmė. Kaip jūs manote, ar tai, kad tu privalėjai atlikti, galbūt savo laiku, savo norų atlikai, galėtų užkirsti kelią gyventi Lietuvoje? Tiesiog pasakius, kiek tenka pažinti Baltarusiją, nepažįstu nei vieno, kas eitų savo noro į Baltarusijos kariuomenę tarnauti, nes reikia suprasti, kad Baltarusijos kariuomenė ji yra tokia popierinė, ji yra kartoninė, gal ne popierinė, nes jos pagrindinis tikslas yra keletą kartų per metus, reiškia žengti į paradus ir demonstruoti Lukašenką, ir esą visam pasauliu, kokia tarsi ta galinga kariuomenė yra, nors iš tikrųjų tai yra butaforija, tai yra visiškai iliuzija. Tai šito požiūrį Baltarusijos kariuomenė yra visiškai neveiksni, priešingai negu kad Rusijos kariuomenė, kuri, reiškia, 2006 metais užpuolė Sakartvelą, Padnestrė iki šiol yra Rusijos kariai dislokuoti, 2014 metais kovojo Ukrainoje, reiškia prieš ukrainiečius, naikinant juos Siriją ir taip toliau ir panašiai. Baltarusijos kariuomenė neturėjo jokios kovinės patirties nuo pat iš esmės Lukašenkos atėjimo į valdžią, ta prasme, nei taikdarių misijose, nei kur. Taigi šito požiūriu, tas tarnavimas Baltarusijos kariuomenė, tu tiesą pasakius, būdamas jaunų žmogumi, neturi pasirinkimo. Nebent tu duodi kyšį, reiškia, tam, reiškia karo tose prievolės punktuose ir tada tave atleidžia nuo kuriams. O iš esmės taip viskas ir vyksta. Jeigu tu esi jaunas žmogus, jeigu tu esi vyras ir tu neišvykai studijoms į užsienį, tu natūraliai labai tikėtina, kad tarnausi toje kariuomenėje. Bet aš manau, kad jeigu, pavyzdžiui, tu dirbai režimu, tu buvai valdininkų, buvai kažkokiais biurokratų ir aišku, jeigu tu dirbai silovykų tose struktūrose, KGB, Baltarusijos milicijos, specialiuose kažkokiuose padaliniuose. Kartais netgi, kai tu dirbi mokytojų yra Baltarusijai šiaip atsakingi už rinkimų klastojimą, nes visos tos apylinkės, visos tos komisijos, jos yra sudaromos iš mokytojų ir tai dažniausiai yra būtent mokytojai, kurie yra priversti, reiškia, eventualiai suklastoti tos rinkimus. Taigi, aš... Žodžiu, ne tarnavimas kariuomenėje, o netgi darbas Baltarusijoje mokytojų gali būti labiau indoktrinuotas ir pavojingesnis galbūt. Apie indoktrinaciją kalbant be abejo, Baltarusijos švietimo sistema yra sukurta tam, kad indoktrinuoti žmonės. Taigi aš nebandau suvienodinti čia, aišku. Jeigu tu buvai tarnavai kariuomenėje neseniai arba ten buvai karininkų savo norai, bet tuo pačiu mes matome Kalinauską, to pačio pulko žmonių, kurie taip pat turėjo tam tikros patirties, matome visokių pulkininkų, kurie dabar aplink Cichanovską ir irgi, tarsi jie yra visiškai kitoje pusėje. Bet tuo pačiu, man atrodo, jeigu tu prieš 25 metus buvai priverstas tarnauti toje kariuomenėje, nebūtinai tai pasako, tu keli grėsmę nacionalinio saugumo. Bet jeigu tu tarnavai KGB arba kokio ministerijoje, tikimybė yra, kad tu labai smarkiai prisidėjai prie to, kad Lukašenkos režimas išsilaikytų iki šiol. Būtent Svetlanos Tichanovskos biuras teigia, kad dalis IT specialistų esančių Lietuvoje
išgirdę visą šią informaciją, netgi svarsto, galbūt reikia keltis į kokią kitą vakarų šalį, tai dar labiau turbūt gazdina ir tos represijas patyrusių žmonės. Kodėl? Aš įsivaizduoju taip. Gali būti koks nors, na, jaunystėje, gal ir kokią klaidą padaręs, galbūt kažkokį bendradarbiavimą turėjęs, galbūt kažkokį rašinėlį į kokį nors partinį laikraštį parašė žmogus, Lietuvoje būti pripažintas kaip keliančių grėsmę ir toks Lietuvos pripažinimas jam turbūt užkirstų kelią darbų ir galimybį gyventi bet kurioje vakarų šalyje, nes jis yra vienos iš Europos Sąjungos NATO šalių traktuojamas kaip keliantis grėsmę. Ir jie užbėgdami tam už akių tarsi galvoja, gal reikia palikti šalį. Ar matote tam grėsmę, kad Baltarusijų diasporoje, na, vykstantis Lietuvoje procesai gali atrodyti kaip šiek tiek tokia raganų medžioklė? Jolab, kad jie jokių būdų nenori grįžti į režimą, būti išsiųsti. Aš manau, kad raganų medžioklė apskritai kaip reiškinys, tai yra labai pavojingas dalykas. Ir mes matome pažangiose vakarų demokratijose, ar tai būtų Jungtinės Amerikos valstijos 50-aisiais metais, ta prasme, ten, sakim, persekiojant visus, kas nors kiek labiau centro kairė, sakim, paslinkis yra dėl savo vertybinio apsisprendimo, nebūtinai jis yra ten komunistas, koks ir panašiai. Taigi, tokių pavyzdžių yra pilna visame pasaulyje, bet aš manau, yra svarbu kaip tik tai suprasti tuos niuansus ir tą didžiausiai matytą profesionalų grupę, apie kuriuos mes kalbam, Baltarusiai, kurie dirba, ir jų yra labai daug. Jeigu mes pažiūrėtume didžiausią Baltarusijos IT kompaniją šiuo metu dirbančią Lietuvoje, jie turi beveik 1,5 tūkstančio darbuotojų. Aš kalbu apie IPM. Per pirmąjį pusmetį jie sumokė 11 milijonų eurų į valstybės biudžetą. Wargaming sumokė beveik 9 milijonus eurų per pirmąjį pusmetį. Taigi tai yra reikšmingo masto kompanijos, kurios dirba pasauliniu mastu ir jos buvo pritrauktos čia, priviliuotos į Lietuvą, būtent suteikiant galimybės laisvai, ramiai, saugiai dirbti, plėtoti savo verslą. Ir šito požiūriu, jeigu mes staiga sakom, nu žinot, jeigu jūs vat, IT versas iš Baltarusijos, tai jau gal mums jūs nelabai jau patrauklus esate, tai šito požiūrį mes nesam visai nusekus iš savo politikos pusės, tačiau griežtinti tą saugumo vertinimą, gebėti analizuoti ir matyti, kas yra iš tų pavienios, galimai keliančių grėsmių, tame aš nematau nieko blogo. O sieną uždaryti, ką siūlo parlamentaras Raimundas Lopata ir sako, reikia baigti Baltarusių turistavimą Lietuvoje. Aš tiesą pasakius, nemanau, kad Baltarusiai turistauja Lietuvoje. Nes na, bet kiek aš... būt tie, kurie dar turi vizas, jie atvažiuoja į Akropolį. Bet žinokit, paskutinį kartą turistų vizas buvo išduotos prieš beveik 3 metus. Taigi, nebent kažkokio... Bet jie gali gauti kitos užsienio šalies vizą, Šengeno šalies. Lygiai taip pat, kaip ir visų kitų šalių gyventojai gali gauti turistų vizas ir paskui padaryti kažkokį tais nusikalstamą veiką. Jeigu tu esi Baltarusis ir tu gavai tą turistų vizą iš kokios trečiosios Europos Sąjungos šalies, tu ją besinaudojant matyt gali atvykti į Lietuvą. Bet aš vis dėlto manau, kad matyt, užsienio reikalų ministerija žino geriau, bet mano supratimu 99% suteikimų vizų yra humanitarinės vizos. Arba yra žmonių, kurie turi leidimus gyventi. Ir tie leidimai gyventi neatsirado iš niekur. Jiems buvo sutikęs pagrindas, jie yra peržiūrimi, nagrinėjami. Taigi tas įsivaizdavimas, tas šablonas apie turistavimą, tiesą pasakius, aš nemanau, kad jis visiškai, ta prasme, atitinka realybę. Tendencijos jau pasikeitusios. Pone Milta, aš dabar kviečiu pasiklausyti, ką šiuo klausimu sako Agnė Bilotaitė, vidaus reikalų ministrė, ar jos manimų reikėtų visiškai uždaryti Lietuvos sieną su Baltarusija. Tik prasidėjus visai situacijai susijusiai su Vagneriu, mes iš karto pasirengėm atitinkamus teisės aktus, kurie reikalingi uždaryti sieną. Mes buvom pasiruošę. Bet suprasdami, kad jeigu viena valstybė tą padarys, sprendimas bus neefektyvus, suprantame, kad norint pasiekti efektą, tai turi būti regioninis sprendimas, todėl tikrai labai aiškiai pasisakau už tą regioninį sprendimą, kad uždarytume visi vienu metu. Bet... Tiek Lenkai, tiek Latvijai, tiek Lietuva, tiek Estija, jeigu tai na, bus daromas sprendimas dėl tiek sienos su Rusijos federacija, tiek su Baltarusija. Aš esu tos tokios labai aiškios kietos pozicijos, bet noriu, kad šitas sprendimas būtų efektyvus, o nebūtų, na, tai tiesiog kažkoks tai vienos valstybės sprendimas. Pone Milta, tas pats Raimundas Lopata sako, apskritai Lietuvoje reikia sukurti nacionalinę strategiją Baltarusijos atžvilgiu ir aiškiai suprasti, ką mes padedam, nuo ko saugomės, kokia ta tvarka yra, pritartumėte, kad jos trūksta. Aš visiškai prisidūriu, profesorių Lopatą. Žinoma, Baltarusija yra ne tik tais mūsų užsienio politikos dėmesio centre, jau pastarosios 20 metus, bet apskritai yra itin svarbi mums šalis ir jos supratimas. Mes turim tą holistišką supratimą, bet jis turi būti na, suformuotas iš kažkokio tais politinį dokumentą. Tai iš to požiūrio aš visiškai pritariu. Taip. Aš dėkuoju Jums, Rytų Europos studijų centro asociuotas analitikas Maksimas Milta viešėjo mūsų studijoje. Beje, mes Jūsų šiandien klausime, ar reikia visiškai uždaryti Lietuvos ir Baltarusijos sieną daugybę komentarų ir atsakymų variantų Facebook socialinėme tinkle per
tūkstantį, beveik 2000 žmonių mano, kad reikėtų, gerokai mažiau, kiek daugiau nei 200 mano, kad nereikėtų ir daugybė komentarų. Galite nukeliauti į LRT paskyrą Facebook socialinėme tinkle ir pasiskaityti ar padiskutuoti. Na, o mes keliaukime prie kitos temos, kuri dabar aktu.